yra prasuktas indeklas, taip? Jo, gaunasi, kad realiai mašina pirkta prieš 3 metus ir jau su prasuktų indeklu kažkur tai apie 30 000 pravažiavo. Pagal ką tai sprendžiam, nes buvo tiesiog tokia klaida, kad pastoviai mesdavo, kad biškeliai tepalų slėgis tipo mažesnis. Ir mes prieš metus laiko patikrinom, kas yra, atsukom variklio apačią ir pamatėm, kad indeklas yra prasuktas. Bet prieš tai, kada buvo mašina nupirkta, mes naudojom būtent va tokį rekvilizantą. Ir ant kiekvieno karto, kada mes keitėm tepalus, visada būtent įpylėm. Ir vat anksčiau būdavo mąstymas, pylam tam, kad manimų, kad tikrai, kažkiek tai gal padės. Bet dabar yra grynas pavyzdys, kad iš tikrųjų jisai padeda. Tai vat mes ką norim šiandien padaryti, tai pakeisim tepalus, bet prieš tai nuimsim variklio apačią, pabandysim Parodysim jum irgi, kad indeklas yra prasuktas. Kelintą kartą jau pilsit šitą produktą? Šitas produktas jau įpiltas yra šitą motorą, jeigu aš neklystu, jau dabar jau bus 4. Ir važiuoja iki dabar? Jo, ir važiuoja, nes mes realiai, kada nupirkom tą mašiną, buvo prakaltas podonas, man motoristas nuėmė podoną, suvirinom, paprašiau jam pažiūrėti, ar iš apačios viskas tipo normaliai, tai švaistiklinį indėklą jisai nuėmė, pažiūrėjo, tipo nebuvo įbrėžimų. Tai nusprendėm, surenkam, pilam šitą, važiuojam ir žiūrėsim. Ar matai jo? Klibėt klybą, ta prasme, kad laisvumas yra jame. Ar matosi? Paklibėk dar. Jo, matosi. Jo, bet jisai, tipo, neprasisuka, jisai, tipo, turi savo vietą. Taip. Matus ir prastumų. Ir mano manimu, čia akivaizdus yra pavyzdys, kad vis dėlto SHADO veikia ir jau kiek čia apie... Nes kada nupirkom buvo 87 000, tai vat jau dabar 125 000.